Labą dieną, pradedame spalio 26 dienos spaudos konferenciją iš Šiaulių miesto savivaldybės. Na ir šį kartą pas mus svečiuojasi Simona Brumaičienė, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Šiaulių departamento vadovė, taip pat Šiaulių miesto savivaldybės atstovai. Antanas Bartulis, administracijos direktorius, Rigita Tijunaitinė, miesto koordinavimo skyriaus vedėja ir Gintaras Jasiūnas, sporto skyriaus vedėjas. Na ir tradiciškai pradėsim, ko gero, nuo svečių, tai Simona Brumaičienė tikriausiai vėl galėtų apžvelgti, kokia situacija yra su sergamumu Šiaulių krašte. Prašau, Simona. Labą dieną visiems. Na, šis savaitgalis buvo įtemptas, iš tikrųjų, šiek tiek, sakykime, sudėtingas jau ir žiniasklaidų pasirodžiusi informacija iš tikrųjų apie vis didėjančius naujų atvejų skaičius. Tai gal pradžiai apie statistiką, ką mes turime už praeitą savaitę. Per praėjusią savaitę Šiaulių apskrityje yra patvirtinti 277 nauji atvejai, tačiau norėčiau iš karto atkreipti dėmesį, kad yra virš 70 atvejų patvirtintų, tačiau dar nėra pradėtas epidemiologinis tyrimas, kadangi iš tikrųjų savaitgalį buvo didžiulis pliūpsnis naujų atvejų, darbuotojų skaičius mažesnis ir tiesiog dėl žmogiškų išteklių resursų nebuvo spėta dar pradėti epidemiologinį tyrimą. Tačiau viskas yra šiuo metu jau pradėta tirti ir tikimės, kad bendra pagalba visos respublikos ir jau, kaip žinote, kariškių pagalba pasitaukus, galbūt kaip nors įveiksime šitą didelį skaičių. Tai jeigu prisumavus dar visus šitos 79 atvejus, kurie dar nėra pradėti tirti, tai galima sakyti, kad apskrityje yra 359 atvejai per praėjusią savaitę. Na, jeigu dabar kalbėsiu apie tuos židinius, kurie yra ištirti, tai iš 277 atvejų Šiaulių apskrityje 58% yra siejami su jau žinomais židiniais ir protrūkiais. Šiaulių mieste 44%, Šiaulių rajone 68%. Jeigu už praeitą savaitę buvo 75% Šiaulių apskrityje susiję su protrūkiais, tai matome, kad jau didėja atveju, kada užsikrėtimo aplinkybės nėra nustatomos, nėra žinomos, aiškios ir jau sunku iš tikrųjų ir be sužiūrėti ir be sugaudyti, kas tas yra pirmasis infekcijos šaltinis, nuo ko prasidėjo ligos plitimas. Praeitą savaitę turėjome vieną įvežtinį atvejį, Šiaulių miesto gyventojas, įvežtinis atvejis iš Portugalijos. Na, per praeitą savaitę registruotos iš viso 8 mirtis Šiaulių apskrityje, 3 mirtis asmenų priklausiusių 60 ir 80 amžiaus grupė ir 5 asmenys mirė priklausę 81 ir daugiau amžiaus grupėje. Iš viso 6 vyrai ir 2 moteris. Jeigu kalbėt apie miesto gyventojus, tai apie pasiskirstimą pagal rajonus, iš kur žmonės buvo mirę, tai 4 mirė Šiaulių miesto gyventojai ir 4 mirė Kelmės rajono gyventojai. Šiandien dienai aktualiausi židiniai yra Kuršėnų ligoninėje. Iš viso registruoti šiame židinyje 56 atvejai. Taip pat Kelmės ligoninėje, kuriame registruoti iš viso 27 atvejai židinyje ir vienas antrinis. Na ir vieną turime savaitgalį naują protrūkį Šiaulių respublikinės ligoninės chirurginėme skyriuje. Iš viso liga yra patvirtinta 8 chirurginio skyriaus pacientams ir 7 darbuotojams. Na, kiti židiniai, kiti atvejai, tai yra daugiau pavieni, bet yra ir verslo įmonėse registruojami, yra ir ugdymo įstaigose registruojami židiniai. Na, taip pat yra ir su teisėsaugos institucijom iš senesnių jau dar vis besitęsiančių sąsajų židiniai. Tai jeigu taip labai trumpai apie praėjusios savaitės visus židinius. Taip, dėkuoju. Ar bus klausimų? Jūratė Raudovinė, Šiaulių kraštas. Taip, prašau.
Tai sakykit, kokia yra tendencija? Daugėja, mažėja, keliama, nu, ta prasme, tų skaičių, verta susirūpinti, ar čia, kaip meras sako, mes čia dirbtinai pučiam COVID-o kolapsą, kaip yra iš tikrųjų? Na, nacionalinis visuomenės sveikatos centras tikrai dirbtinai nieko nepučia, mes tiesiog konstatuojam faktą, kiek yra nustatoma atveju, tiek mes ir ištransliuojam ir informuojam. Tikrai nieko nekuriam ir nieko nepridedam daugiau, negu kad yra fiksuojama ar mažiau. Na, situacija iš tikrųjų jau yra kelianti nerimą, nes, kaip sakiau, daugėja atvejų, kuomet jau sunku yra nustatyti užsikrėtimo aplinkybės. Tai yra, jeigu už praeitą savaitę turėjom 75% su protrūkiais susijusių židinius, tai šią savaitę turime, kaip ir sakiau, 58. Tai rodo, kad ne visus atvejus pavyksta iki galo išnagrinėti, atlikti išsame epidemiologinę diagnostiką ir nustatyti pradinį užsikrėtimo šaltinį, o tai, ko gero, ir lemia tolimesnį infekcijos plitimą ir sunku sukontroliuoti ir suizoliuoti visus asmenis. Dar noriu paklausyti, sakykite, o informacija, tuos skaičius apie sergamumą Šiaulių mieste, jūs teikiate Šiaulių miesto savivaldybei? Jis pasiekia Šiaulių miesto savivaldybės? Gamėjo. Žinoma, kad taip teikiam informaciją, dalinamės ir su Šiaulių miesto savivaldybės administracija. Dar galbūt galimybė trumpai pačio Šiaulių miesto skaičiukus šiek tiek poakcentuoti susirgymų praeitos savaitės. Šiaulių miesto, praeitos savaitės, taip, Šiaulių mieste iš viso registruoti. Tai aš kalbu tik tai apie tuos, kuriuos mes esame patvirtinę ir ištyrę. Ar ne? Kaip minėjau, yra virš 70, dar nespėta ištirti, tai negalėčiau pasakyti, jie iš kurio regiono yra Šiaulių apskrities, iš kurio rajono. Tai jeigu kalbant dabar apie Šiaulių miestą, tai iš viso per praėjusią savaitę yra patvirtinti 109. Šiaulių mieste savaitgali 23 dieną 25 atvejai, 24 dieną 15 atvejų, 25 dieną 8 atvejai. Šiaulių rajone per praėjusią savaitę yra patvirtinti 53 atvejai. Matosi tendencija didėja, jeigu stebint paskutinės 3 savaitės, tai nuo 92 iki 109 Šiaulių mieste padaugėjo atvejų. Taip, nėra labai galbūt žymus, bet visgi didėjimas yra. Gerai, klausimų daugiau iš žiniasklaidos pusės lyg ir nematau, tai ačiū Simonai už informaciją, už tai, kad dalyvavote. Geros dienos. Leidus, aš į kitą susirinkimą skubu. Gerai, sėkmės, viso geriausia. Jokai. Taip, ir dabar spaudos konferenciją tęsia Antanas Bartulis, Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius. Planavome irgi, kad tema bus šiek tiek bent jau susijusi ir su COVID, ar ne? Taip, taip. Prašau. Taip, tai laba diena visiems susirinkusiems. Tai sureaguojant į gerbiamas Jūratės klausimą, ar miesto savivaldybė gauna informaciją, tikrai turiu patikinti, nes kiekvieną dieną gauname informaciją apie duomenų teikimo formą ir dieną, kuriame nurodyta ir savivaldybės, ir židiniai, visa šita reikalinga informacija, ir ką mes ypatingai irgi stebim jau nuo rugsėjo pirmos dienos, mes turim už kiekvieną dieną, kiek Šiauliuose nustatyta atvejų, ir mes juos analizuojame, ir tai, kad mes, kaip jūs sakėte, tendencija. Ta tendencija mes, kai rugsėjo 18 dieną įėjome į 15 atvejų, kai tuo tarpu rugsėjo 17 dieną turėjome tik tai 2 atvejus, tai va šitas va įvyko, sakykim, šuolis ir nuo rugsėjo 18 dienos mes jau visada panašiai ir turime 15, 13, 19, 10, 18. Tai mes, kaip laikome, turime va šitą iš esmės beveik horizontalę sirgimo linija, jau tik tai, aišku, būna atskiros dienos, kaip ir buvo, ir už praeitą savaitę buvo 25 vieną dieną, praeitą savaitę turėjom vieną dieną 25 atvejus, o taip 18, 13, 15, tai mes šitą situaciją matome, tai va ta yra bendra tendencija. Aišku, jeigu šoktelės nuo 25 ir vėl pakils, vadinasi, ta mūsų
kreivė pakils į viršų, jau ir tai mus vers dar giliau analizuoti, nes tas skaičius yra vienas dalykas, po to mes analizuojame, kaip ir gerbiamas Simonas sakė, irgi atvejus, iš kur yra židiniai. Seni žinomi, kurie dar yra antriniai, tai yra vienas dalykas. Va, jeigu ten va, kaip ligoninė, kad dar irgi, kaip sakyti, mes dar vis sulaukėme, yra. Ypatingai verslą atkreipėm dėmesį. Praeitą savaitę, vat, kita pasakys, kiek patikrino verslo įmonių ir kokia ten situacija. Tiesiog mes tada stebime, kaip mes galėtumėm ir turėtumėm sureaguoti į tas priemonę, kokiamis priemonėmis, jeigu viename ar kitame segmente vat, pradeda atsirasti tas padidėjęs sergamumas. Toliau, ką praeitą savaitę irgi kreipėmės mes, bendradodami su verslo bendruomenė, kreipėmės į Nacionalinį visuomenės sveikatos priežiūros laboratoriją ir paprašėme greitųjų testų, kurių taip pat verslas prašė, jie norėdami irgi patikrinti savo darbuotojus, kad matytų, kokia situacija yra, paleidom šitą projektą. Praeitą savaitę taip pat aš išleidau įsakymą be to prevencinio tyrimo, kuris vyko iki šiol, mes pradedame prevencinį tyrimą daryti vaistinių ir prekybos vietų darbuotojams. Ir šitas procesas jau pradėtas buvo praeitą savaitę ir jau iš karto mūsų prevencinio tyrimo kreivė šoko į viršų. Šitą mūsų sudarytom galimybėm pradėjo naudotis mūsų verslas jau ir tai leidžia mums, kaip sakyti, plačiau ištirti ir plačiau matyti situaciją ir susirgusius iš karto izoliuoti iš visuomenės. O tokia galimybė atsirado, kadangi Joniškėje ir Kelmėje pradėjo veikti mobilieji punktai ir mums šiek tiek atlaisino pajėgumus, mes juos iš karto užimame savo miesto verslo įmonių prevenciniais tyrimais ir tikrai norime paraginti, kad verslo bendruomenė naudotųsi, nes šią savaitę aš išleisiu įsakymą, kurio bus ir gamybinės įmonės. Mes dabar pradėjome nuo tų įmonių, kurios turi kontaktą, darbuotojai turi kontaktą su miesto bendruomenė, aptarnavimai, prekyba, nes prekyba vis tiek yra ta būtinoji vieta, į kurią žmonės eina, bet šią savaitę, matydami, kad dar turime tam tikrų laisvų pajėgumų, mes paleisime ir verslo gamybinių įmonių prevencinius tyrimus jau, kad kuo aiškesnė situacija turėtumėm ir kuo geriau galėtumėm sureaguoti į šitos pokyčius, kurių tikrai mes nenorime į neigimą pusę, kad jie būtų. Ir kaip visi žinote, praeitą savaitę vyriausybė priėmė du svarbius vyriausybės nutarimus, tai 1159 ir 1160 jau ir pasirodė iš karto sveikatos apsaugos spaudos tarnybos komentaras internete, kurią tą lentelę greičiausiai irgi visi matėme ir mes ją irgi analizavome, kas yra ir kadangi mes su raudonoji zona yra Šiaulių rajono savivaldybė, o mes turime mūsų viešą transportą išvažiuojantį už mūsų miesto ribų, mes pradėjome analizuoti, kaip mes turėtumėme įgyvendinti tą vyriausybės nutarimą, nes šitoje spaudos tarnybos informacijoje buvo pakomentuota, kad viešajame transporte 1 metras atstumas ir tik sėdimos vietos. Pacituojant savoką viešame transporte, be abejo, mes logiškai supratome, kad tai apima ir mūsų viešai miesto transportą. Tačiau, kai penktadienį pasirodė etarė pats vyriausybės nutarimas, jau, tai mes matome, kad čia redakcija trupučiuką yra ne tokia, bet mūsų, tvarkim, pertekliniai veiksmai ir išanalizavimas tos situacijos tikrai nenuėjo per niek, nes pačiam vyriausybės nutarime dėl karantino įvedimo yra parašyta, kad ribojamas keliavimo tarp miestinio ir priemiestinio reguliaraus susisiekimo keleivinio transporto maršrutais intensyvumas. Ir požymiai, kai yra išvykstama už savivaldybės teritorijos ribų, keliautojams leidžiama
užimti tik sėdimas vietas ir nemažiau kaip 1 metro atstumas. Taigi miesto viešasis transportas čia neapima. Vyriausybės nutarime pasisakyta yra dėl tarp miestinio ir priemiestinio. Tačiau mes išanalizavom šitą visą situaciją, ypatingai atkreipėm dėmesį į Ginkūnus, kadangi vyksta darbuotojai iš Ginkūnų į Šiaulių miestą, tai tikrai dabar, aišku, ir šiandien dar patikrinom informaciją, kadangi nėra mokinukų, tai artimiausias 2 savaitės, kai iš Ginkūnų įlipa po 11-13 keleivių pirmoji stotelėje ir jie išvažiuoja, jie tikrai to reikalavimo laikosi ir mes manome, kad mūsų viešajam transportui, jeigu yra va, toks, sakykim, tik iš Ginkūnų intensyvumas, tikrai kokios tai grėsmės nekelia, nors mūsų ir vidaus transporto, viešo transporto šitas vyriausybės nutarimas ir nereguliuoja. Tai va tiek dar norėjau papildyti, kas yra daroma. Šią savaitę turėsime ekstremalių situacijų komisijos posėdį. Šiandien dar irgi darbo tvarka renkamės aptarti tą situaciją ir koks tai galėtų būti mūsų priimtas sprendimas ir jeigu kokio jo reikės jau, nes paskutiniai šitie tarybos vyriausybės sprendimai ir vyriausybės dar yra protokolinis sprendimas, kaip skaičiuojami tie kriterijai sergamumo, kurių pagrindų ir bus paskirstoma, ar savivaldybė patenka į žalią, geltoną, raudoną zonas. Tai va šitie 3 teisės aktai. Atsiradė nauji ir jų pagrindų mes dabar analizuosim, ar dar reikalinga ekstremalių situacijų komisijos svarstyme priimti dar irgi kažkokius individualius Šiaulių miesto reikalingus sprendimus. Bet tas paaiškės tik tai po ekstremalių situacijų komisijos posėdžio. Tai tiek trumpai dar būtų papildant tą aktualią informaciją. Jūratė Raudovinė, Šiaulių kraštas, matau, nori paklausti, prašau. Tai aš, labą dieną, direktoriau, aš noriu paklausti tą pačią temą, kadangi meras viešai parašė, kad čia tik spauda piešia COVID-o kolapsą ir kelia paniką maždaug, gal iš tiesų jūsų tos visos priimtos priemonės, jos nereikalingos, galbūt anot mero, ten tiesiog čia tik spauda, pučia burbulą, iš tikrųjų labai gerai viskas šiuliuose yra, šiuliai šviečia ir eina į priekį ir čia jokio COVID-o pas mus čia nėra. Žinote, gerbėma Jūratė, aš nemačiau to mero pasisakymo, man būtų sunku galbūt nelabai korektiška komentuoti, tačiau, kaip aš jums ir minėjau, nuo rugsėjo vidurio mes jau turime 2 mėnesį, kai mūsų susirgymai yra tame lygmenyje tarp, tarkim, 10 ir 20, tik atskiros dienos, o kaip ir buvo šokovat paskutinė diena 25. Tai ir įvertinant va šitą mūsų susirgymo dinamiką su tuo, kad mes padidinome prevencinių tyrimą mūsų mobiliame punkte ir ištirta žmonių yra daugiau, o susirgymo lygmenys yra. Tai tikiu, meras leido savo padaryti tam tikrą išvadą, kad mes turime tą stabilią situaciją nuo rugsėjo 18 dienos ir ryškiai ta situacija, kaip matote kitose miestuose, pas mus jį neblogėja. Bet tai neleidžia mums atsipalaiduoti ir tai, ir dar viena, ką ir praeitą savaitę sakiau, tose vietose, kuriuose mes įvedėm tam tikras priemonės, bet tas procesas ir suvaldytas. O ten, kur vyksta, sakykime, darželiuose vaikai lanko, ten po vieną, po kitą atvejį vis tiek, kaip sakyti, pratrūksta. Va, tai čia iš esmės meras, aš tikrai galiu patvirtinti, kad jisai, ta bendraja prasme situacija vardino kaip stabilią, nors, kaip sakyti, pakilimą tą turim, kuris ir tęsiasi nuo rugsėjo 18 dienos. O jūs merui pateikėte tos skaičius, meras žino tos skaičius? Taip, mes ir savaitgalį aptarinėjame šitą visą klausimą, jau viską ir palėtėme, jis irgi informuotas ir žino tos skaičius, dėl to jisai skaito ir gali pasidaryti pas savo nuomonę. Taip, daugiau klausimų nematau.
Tai dėkui direktoriui. Tai antrą temą aš tada po Rigitos paliesim, kai mes pabaikim tada su koronavirusu, dar aš vieną temą noriu paliesti. Gerai, turkoj. Rigita, ko gero, gali pratesti vėl kaip apie direktoriaus užsimintus tikrinimus įmonių, tai yra palyginti nauja veikla jūsų skyriuje, ar ne? Taip, tai aš dabar pirmuoju savo išstojimu šiek tiek apie tikrinimus, o po to pabaigoju gal apie skyrius, procesus apskritai. Tai mes tikrinam keliomis kryptimis, skyrius yra atsakingas ne tik už jų gerai žinoma visiems veiklą savizoliantų individualių žmonių tikrinimų, bet jau antrą savaitę mes tikrinam ir įmonės. Tas tikrinimas dabartinėme etape yra labiau toks edukacinio pobūdžio, dėl to, kad bandom su įmonėm diskutuoti, padėti jom, tiesiog nuvežam įvairios informacijos, jeigu iki tam tikrų įmonių nėra kažkas dar prieje. Ir bandom su visom įmonėm rasti tą viduriuką, kada iš principo ne tos veiklos galėtų būti vystomos, bet ir laikomasi visų reikalavimų, kuriuos nustato operacijų vadovas. Per praeitą savaitę buvo patikrintos 58 įmonės. Galiu patikinti, kad į tą įmonių sąrašą pateko ne tik tai savivaldybės įmonės, kas dažnai gali atrodyti, kad lengviau tiesiog su jom dirbti. Pateko ir 5 bažnyčios, pateko viena medicinos įstaiga, pateko sporto klubas, pateko automobilių servisai, optikos salonai, reklamos agentūros, reiškia pačia įvairiausia veikla užsiimančios įmonės. Iš principo galim pasakyti ir konstatuoti, kad pažeidimų, dėl kurių reikėtų pradėti teisenas, tikrai nebuvo nustatyta. Ir turiu keletą labai gerų pavyzdžių, kuriais galbūt norėčiau pasidalinti, kuriuos galima būtų sekti arba tiesiog su kitom įmonėm diskutuojant aptarti. Pavyzdžiui, aplankyta UAB Kalvis bendrovė nustebino savo stacionariais įrenginiais, kurie, sakykime, jeigu temperatūros matavimo įrenginiai stacionarus, aš turiu omenyje, ar ne, jau yra mums visiems žinomi ir matyti, tai stacionarus įrenginiai, kurie skanuotų įeinančių žmonės, ar jie yra su kaukėmis ar ne, tai iš visų patikrintų įmonių mes radom kol kas tik vienoje, kas gerąją prasme nustebino. Taip pat buvo aplankyta, pavyzdžiui, UAB Freelux įmonė, kur irgi buvo įrengtas stacionarus kontrolės punktas, kuris tikrina ne tik tai ateinančius darbuotojus dėl temperatūros, bet ir atvažiuojančias logistikos įmonės aptarnaujančias. Reiškia, visi įeina pereina vienokio ar kitokių būdų pro stacionarų punktą. Taip pat gerąją prasme buvom nustebinti aplankę Bodesą. Pavyzdžiui, pats prezidentas Rolandas Gabrielaitis apvedžiojo, parodė, supažindino labai konkrečiai, išaiškino, kaip dirba, kokia specifika. Tai yra, jokių šansų nepamatyti kažko nebuvo, nes absoliučiai visas vietas, visus būdus ir metodus, kaip kovojama su COVID-o plitimu įmonėje, buvo aprodyta. Prekybos centrai irgi iš principo galėtumėm teikti, nors žmonių tikrai gausu, grįžtant aptarinėjom tas situacijas, vis dar srautai prekybos centruose nemažėja, nežinau, ką sakytų prekybininkai dėl apyvartos, bet kalbant apie žmonės, jų nėra mažai, tačiau nuolat yra įgarsinami pranešimai, kuriuose skelbiama ne tik tai operacijų vadovo pono Verygos nurodymai, bet ir Šiaulių miesto ekstremalių situacijų nutarimai, pavyzdžiui, dėl vaikščiojimo ne didesnėmis negu 2 asmenų grupėmis, įskaitant ir šeimos narius. Tai vėlgi, aišku, labai daug dalykų yra priklausoma nuo žmonių geranoriškumo. Ir siekiant su geranoriškumu mes patikrinom praėjusią savaitę fizinės kontrolės būdu 516 asmenų, tačiau vis tiek neišvengiam perdavimo tam tikrų asmenų policijai, tai praėjusios savaitės rezultatas toks, kad vis tik dar perdavėm 31 asmenį policijai. Pagrinde dėl to, kad arba nėra domenų, kas dažniausiai mums pasitaikanti problema, mes tiesiog negalim įvykdyti savo užduoties, bet pasitaikė atveju ir tokių, kai žmonės tiesiog nesako adreso, kuriuo savizoliuojasi, nekomunikuoja, geranoriškai nereaguoja, pristatydami tą informaciją, kuri reikalinga mums vykdyti savo pareigas. Tai tiesiog, kadangi turim problemų ir negalim to žmogaus patikrinti fiziškai, mes perdodam tą įpareigojimą policijos pareigūnams. Taip pat norėčiau pabrėžti, kad
Šalia to, kad vykdom fizinę kontrolę, mes ir skambinam, tai praėjusią savaitę yra perskambinta beveik 400 žmonių, būtent dėl to, kad įsitikinti, kuriuo adresu žmonės savizoliuojasi. Ir jeigu žiūrėti bendrąją prasme, tai realiai mes turim iš tų 400 žmonių apie 30%, kur vienaip ar kitaip teko tikslinti informaciją, kaip minėjau, kai kurių net neprisiskambinom, perdavėm policijai. Šiandien dienai turim 630 asmenų besikarantinuojančių ir po savaitgalio nauji atvejai, kurie karantinuojasi, yra 173, tačiau girdėjom, kaip kolegė Simona pristatė, kad 70 atvejų studijų nėra padaryta, tik šiandien pradėtos po savaitgalio. Tai galim tikėtis, kad tie skaičiai dėja, bet auks. Tai tiek apie tikrinimus miesto koordinavimo skyriuje. Taip, ačiū Rigitai, Jūratė Raudovinė, Šiaulių kraštas, prašau. Taip, pasirodė informacija, kad dabar daug išimtinių atvejų dėl savizoliacijos atsirado, tai gal galit akcentuoti, kam nebereikės izoliuotis ir ar jūsų sumažės darbo krūvis? Tai tie skaičiai, ačiū už klausimą, tie skaičiai dėl to, kad sutrumpėjo ir savizoliacijos laikas ir dėl to, kad yra sąlygos susitrumpinti savizoliaciją, tie skaičiai dėl to ir mažėja. Jeigu žiūrėti, kaip sumažėjo, tai, pavyzdžiui, spalio 19 mes turėjom 796 savizoliantus, naujai nustatytų atvejų kaip ir nemažėja, bet besizoliuojančių skaičius mažėja, nes tiesiog trumpėja savizoliacijos laikai. Tai mes tik tai norėtumėm pakinti tuos žmonės, kurie, jeigu jiems sutrumpėja savizoliacijos laikas dėl vienų ar kitokių priežasčių, pavyzdžiui, nepasirodo, sakykime, ar ne, jokie požymiai, jie pasidaro testą, testas yra neigiamas, tai labai prašytumėm informuoti visuomenės sveikatos biurą tam, kad būtų atnaujinti mūsų sąrašai. Nes mes gaunam tokius sąrašus, kokius gaunam ir tiesiog neišvengiam konfliktų tada, kai žmonės netnaujina tos informacijos, o jiems savizoliuotis jau nebereikia. Tai tiesiog iki galo norisi paskatinti visus atlikti savo pareigas, jeigu jau sutrumpėjo dėl vienų ar kitų priežasčių, labai prašytumėm tiesiog pasirūpinti, kad tą sužinotumėm ir mes. Bet mums konkrečiai mūsų informuoti nereikia, nes mes sąrašų nesudarinėjom. Mes juos gauname sudarytus iš visuomenės sveikatos biuro. Taip, na ką, daugiau klausimų nematau, ko gero galima COVID-o temą šiandien baigti tikriausiai. Na, ir dabar grįžtam prie Antano Bartulio direktorių. Jūsų mikrofonas išjungtas. Taip, norėčiau paliesti dar vieną temą. Praeitą savaitę įvyko mūsų administracijos strateginio planavimo grupės posėdis ir po jo, taip jau kiek mes jau matome, pasklido įvairi informacija apie šitą posėdį ir apie tame posėdėje priimtus sprendimus, kad neva dabar priėmė sprendimą mažinti atlyginimus mokytojams jau ir matydami tikrai va, šitą neteisingą informaciją, noriu tikrai pakomentuoti tikrąją tą situaciją ir tikrai nuraminti miesto mokytojus, kad jiems jokie atlyginimai nebus mažinami, net atvirkščiai. Tikroji situacija yra ta, kad pirmoje spalio pusėje daugelis mokyklų, virš 20 mokyklų, gimnazijų, progimnazijų ir darželių vadovai kreipėsi į mūsų administraciją, kad darbo užmokesčio fondą perkelti į kitas išlaidų pozicijas, kad vadovams susidarytų galimybės ten pirkti mokymo procesų reikalingas priemonės. Matydami, kad šitas mastas tokių kreipimusi yra didžiulis, o prašoma suma, kurią prašoma iš darbo užmokesčio fondo, mokytojų darbo užmokesčio fondo pervesti kitas išlaidas, sudaro 483 tūkstančius eurų. Tai be abejo, kai mes administracija gavome tokią informaciją ir tokius siūlymus mokyklų vadovų, kad jiems leistų taryba padaryti tokius pakeitimus,
Be abejo, matydami, kad tai yra akivaizdus mokytojų interesų pažeidimas, nes mokymui skirtos lėšos paprastai parodo valstybės finansavimo galimybės ir joje yra numatyta pagal metodiką, kiek skiriama darbo užmokesčių, kiek skiriama ūkio ir kitom išlaidom mokymo priemonių įsigijimui. Ir mes administracijos suprantame, kad tos valstybės galimybės yra pakankamai dar ribotos, jeigu kalbėtumėm apie orų mokytojų atlyginimą. O ši čia pasidarė tokia praktika, kad mokyklų direktoriai daro atvirkštinį procesą. Pas juos po 20, po 30, po 40 tūkstančių eurų neva pasidarė ekonomiją ir jie nukreipė vietoj ko, kad spręsti, o kaip atlyginti mokytojams už tą jų sunku nuotolinį darbo COVID sąlygomis, jie siūlo šitos susitaupytus pinigus pervesti į kitas eilutes ir išleisti įvairiems konkursams. Be abejo, aš su šito nesutikau ir šitas buvo procesas sustabdytas. Mes aptarėm tą klausimą ir su meru. Meras taip pat palaikė mano poziciją, kad visgi neturėtų tokia praktika būti jau ir mes paprašėme mokytojų, kadangi dar yra ir einantis spalio mėnuo, ir lapkritis, ir gruodis, dar kartą peržiūrėti šitą ekonomiją, įvertinti ją ir rasti būdus, paskatinti. Pagaliau mes spalio mėnesį turėjom ir mokytojo dieną. Tai puiki proga pasakyti kolektyvuose mokytojams už jų tikrai nuoširdų darbą, sunkų darbą. Jau. Ir dar turime 3 mėnesius susivaldyti šitą procesą, dėl to mes atvirkščiai nemažinam atlyginimo, o tiesiog norime apginti mokytojų interesus, kad valstybės duoti pinigai mokytojams, jeigu ir susidarė tam tikrą ekonomiją, rasti būdų ir formą, kad tie pinigai liktų mokyklose. Jau. Ir yra sutarta ir mano duotas pavedimas, kad šitie mėnesiai bus, kad jie turėtų mokytojai ieškoti sprendimų, kaip visą šitą sutvarkyti jau. Ir jeigu mes galim daryti prielaidą, galbūt ten kažkokioj mokykloj ir liks ten mokos fondo nedidelė dalis, galbūt ten yra labai reikalinga kažkokių priemonių įsigijimui. Gruodžio taryboje mes sudarysime sąlygas, nes planuojamas posėdis gruodžio 3 dieną, mėnesio pradžioje sudarysime sąlygas, kad direktoriai įvertinę tą situaciją ir atlikę tuos, kaip mes sakom, namų darbus, jau su realiais skaičiais ateitų ir mes tada galėsime tarybą ir paaiškinti, ir pasiūlyti, kad tie mokyklos direktorių prašymai būtų patenkinti. Nes dabartinė 483 tūkstančių prašoma suma tikrai rodo, kad nu, nėra direktoriai jautrus šitam dalykui. Tai va, tikroji priežastis yra tokia ir šitą procesą, kaip sakyti, mes stebėsime ir tikrai tai yra ne tas, kur paskalos leidžiamos, kad mažinam mokytų atlyginimai, o atvirkštinis procesas šitoje vietoje vyksta. Tai va, aš norėčiau tikrai, mes aišku irgi išnaudosime ir savo tinklalapį šitai situacijai paaiškinti jau ir norim nuraminti mokytojų bendruomenę, kad administracija nėra priešas ir nėra jokių idėjų jiems mažinti atlyginimą. Kas bus kitais metais, koks bus krepšelis mokymo lėšų sekančiais metais, kai mes žinome tokią situaciją. Galiu pakomentuoti, mes praeitą savaitę taip pat jau turime skaičius, kai mūsų biudžetas savivaldybės mažėja 10 milijonų eurų. Tai jūs įsivaizduokite, kokia įtampa yra sutvarkyti visą finansavimą, nes 10 milijonų per vienerius metus tai yra didelis mūsų biudžeto netekimas. Taip, direktorių, ačiū. Jūratė Rudonė, nebenori klausti. Tai dėkui tada už pristatymą ir lėšų temą aš gal labai trumpai Rigita atsiprašysiu. Gintaras Jasiūnas turi labai trumpą žinutę apie skirtą finansavimą. Gal tada labai trumpai galėtumėm dabar pristatyti Gintarai. Labą dieną.
Noriu, kaip ir sako, trumpai pasidžiaugti, kad vyriausybė atsiliepė į mūsų savivaldybės mero raštą rašytą birželio mėnesį ir praeitą savaitę skyrė 244 tūkstančius eurų miesto centrinio stadiono bėgimo takų, tribūnų, rekonstrukcijai, renovacijai. Kaip tik ir direktorius pasirašė praeitą savaitę trečiadienį rangos sutartį su rangovu, tai mums dabar laukia tiesiog šitas rudens pabaiga, pačio žiemos pradžia, įtemptas darbas, kadangi gauta suma pakankamai didelė yra ir tikrai nusimato atlikti labai reikalingus darbus miesto stadionui. O kitais metais mes jau planuojame taip pat tuo pačiu ir pasidžiaugti ir Lietuvos lengvos atletikos čempionatą atvirą daryti Šiaulių mieste. Kadangi mūsų stadionas pagal jo dydį, pagal takų skaičių yra vienas iš keturių, kur gali tam tikro rango varžybos vykti. Tai va tik tiek norėjom pasidžiaugti. Gerai, ačiū Gintarui už gerą naujieną. Jūratė Raudonė, noriu paklausti matau. Labą dieną, aš norėjau pasiteirauti, ar tuos pinigėlius reikia įsisavinti iki metų galo? Taip. O jau turite rangovą ar dar kažkokį? Taip, ir noriu pasitokti, nu, kaip pasakyti, galvojam tai kryptingai. Po pateikto poreikio vyriausybėje iš karto organizavimo viešą pirkimą rangovui parinkimui. Aišku, numatant sąlygą, kad jeigu nebus gautos lėšos ir nebus pasirašyta rangos sutartį, tai būtent jau turėjo atrinktą rangovą, kuris jau buvo pasiruošęs pasirašyti sutartį, tai būtent jau buvo pasirašyta praeitą savaitę trečiadienį. Kas toks rangovas? UAB Rolana. UAB? UAB Rolana. Ir iki metų galo, žodžiu, jau vis bus darbai padaryti. Ne? Taip, turėtų būti padaryti, taip. Ačiū. Gerai, dėkui Gintarui. Na, dabar grįžtam tada prie miesto koordinavimo skyriaus informacijos. Ir Gita, prašau. Dar kartą grįžtų į eterį. Šiandien norėsiu labai trumpai iš tikrųjų pristatyti miesto koordinavimo skyriaus veiklą, todėl kad praėjo jų nemažai laiko ir, manau, atėjo laikas šiek tiek atsiskaityti, kaip mums sekasi. Kaip žinot, primenu, vasario 3 dieną buvo įkurtas šitas skyrius. Visus rodiklius, proceso analizę, vertinimą pradėjom atlikti nuo birželio mėnesio, todėl įvairių skaičių, įvairių rodmenų ir duomenų turiu nuo birželio mėnesio, reiškia už 4 mėnesius. Tai tiesiog norėčiau pasakyti, ką mes per tos 4 mėnesius nuveikėm susijusios su problemų sprendimu mieste. Tai pirmiausiai norėčiau pradėti nuo to, kad skyrius pagrinde gyvena iš to, kad reaguoja į miestiečių skundus ir įvairiausią informaciją dėl mieste kylančių problemų. Tai nuo birželio mėnesio iki spalio 1 dienos mes esam gavę pakankamai nemažą skaičių, tai yra 2400 įvairiausių žinučių įvairiausiom formom. Akivaizdu, kad tų žinučių pagal mūsų duomenų analizę 92% gaunam darbo dienomis. Savaitgaliais šiauliečiai arba ilsisi, arba tiesiog skiria savo laiką kitiem procesam, nors mes dirbam 24 valandas per dieną, 7 dienas per savaitę, bet savaitgaliais įvairiausių pranešimų gaunam vos 8%. Tai tiesiog savaitgalį mes mažiau apkrūti, bet per dienas, tai yra nuo maždaug 8 valandos ryto yra aktyviausias laikas, iki 16 valandos mes gaunam daugiausiai žinučių. Kokie kanalai šiauliečiam yra patys patraukliausi? Realiai, kaip žinot, kartu su skyriaus įkūrimu buvo nustatytas ar nepaskirtas telefono numeris ir elektroninis paštas 1863. Tai turint galvoj, kad šitiems komunikacijos šaltiniams dar nėra labai daug laiko, tai yra dar mes neskaičiuojam net metų, pakankamai didelė dalis žmonių kreipiasi būtent šitais būdais. Sakykime, grubiai suskaičiavus, mes turim apie pusę visų pranešimų būtent šiais kanalais. Telefonas tai yra pats populiariausias 1863, tačiau pastaruoju metu yra augantis skambučių kiekis, pavyzdžiui, paskutinį mėnesį rugsėjį ir kitais telefonais. Tie kiti telefonai tai yra būtent skyriaus telefonai arba konkrečių asmenų dirbančių skyriuje.
Taip pat mes turim pasiskirstimą pagal gautas žinutes skirtingais mėnesiais. Tai jeigu žiūrėti skirtingus mėnesius, tai apylygį tokį skaičių turim birželio ir rugsėjo mėnesiais virš 600, liepą mes turėjom apie 500 žinučių ir rugpjūtį turėjom 589 žinutes. Žinutės aš turiu galvoj bet kokią informaciją, bet kokiu šaltiniu atėjusią, ar telefonu, ar elektroniniu paštu. Taip pat mes dirbam ne tik tai, ką mums praneša, bet kaip žinot, mes turim 54 kameras, kurių pagalba tiksliau stebim įvairias zonas mieste. Tai per šitą komunikacijos šaltinį, sakykime ar ne, irgi mes gaunam daugiausiai informacijos būtent dienos metu, dėl to, kad įvairiausi galimai padaryti nusižengimai arba problemos dažniausiai fiksuojamos būtent darbo dienomis. Tai 78% yra užfiksuoti darbo dienomis. Kiek maždaug informacijos arba kiek informatyvios mūsų kameros, tai galiu pasakyti, kad virš 1000 žinučių, tų pranešimų mes suformuojam iš kamerų. Tai yra 1138, jeigu konkrečiai, per 4 mėnesius. Kokio tipo informaciją mes kameromis fiksuojam? Tai pradedant nuo galimai padarytų įvairiausių nusižengimų, pavyzdžiui, ne ten pastatytas automobilis, ne taip pastatytas automobilis, ne ten išpiltos šiukšlės, stambiagabaritinės šiukšlės padėtos, arba kitokios, sakykime, problemos, duobės, nulūžusi kažkokia tai medžio šaka, galbūt statybose nuvirtusi tvora, kuri gali sukelti įvairių pasekmių. Tai įvairaus pobūdžio yra, sakykime, užfiksuojami pranešimai, bet tie pranešimai, kaip jau sakau, gali būti mūsų darbuotojų, kurie stebi kameras. Taip pat skyriuje yra du teisėtvarkos valstybės tarnautojai, kurie tikrina, daro fizinę kontrolę, išvažiuoja į miestą ir reaguoja tiek į žmonių skundus, tiek ir daro tam tikrą kontrolę, tiesiog planinę, pavyzdžiui, tikrina prekybos vietas, kaip laikomasi taisyklių, sakykime, taip pat tikrina savizoliantus tie patys žmonės. Tai žiūrint į protokolus, kuriuos surašo dėl įvairių teisėtvarkos pažeidimų, tai bendras skaičius surašytų protokolų yra 664 būtent šitame skyriuje dirbančių žmonių. Irgi jeigu žiūrėti, sakykime, ar ne, kiek tų protokolų jų daugėja ar mažėja, tai taip skaičius yra didėjantis. Pavyzdžiui, birželį turėjom 89 surašytus, liepa 49, rugpjūtį 227, rugsėjį 279. Tai vėlgi, ar mes galėtumėm komentuoti, kad labai stipriai padaugėjo kažkokių problemų mieste, tai tiesiog galbūt profesionaliau dirbam prie kamerų, fiksuojam įvairius pažeidimus. Tų kamerų dėka mes irgi padedam kitom organizacijom. Pavyzdžiui, jeigu kreipiasi policija dėl kažkokio tai tyrimo, jau čia kalbu apie baudžiamąją teisę, tai dažnai suteikiame medžiagą, kreipiasi kolegos iš kitų miestų, tirdami įvairius įvykius, vagystės mūsų mieste, tai irgi suteikiame medžiagą, kreipiasi žurnalistai dėl įvairiausių dalykų, tai vat realiai mes ne tik tai kažkokius tai problemas fiksuojam, dėl kurių galėtume pradėti teiseną, bet ir komunikuojam su kitom institucijom, kuriom reikalinga darbui medžiaga. Taip pat, jeigu žiūrėti į viešosios tvarkos specialistus, kiek mes gaunam tų pranešimų, tai noriu pabrėžti, kad pranešimus labai gausiai siunčia ir Šiaulių miesto gyventojai, dėl ko tikrai noriu padėkoti už jų pilietiškumą, nes per 4 mėnesius mes esam gavę 1164 iš viso pranešimus. Tai rodo, kad gyventojai, kurie, sakykime, ar ne, pastebi šalia savęs esančią problemą, ją iškelia, nebūtinai, sakykime, ar ne, ta problema būna kažkokio didelio masto, bet jeigu mes nerandam, kas tą problemą galėtų, sakykime, išspręsti lokaliniu būdu, tai mes užsakom tam tikrą paslaugą ir tos problemos yra daugiau mažiau sprendžiamos. Taip pat, jeigu žiūrėti bendrai, kiek užduočių mes per 4 mėnesius išsprendėm visame skyriuje visi darbuotojai, tai mūsų darbo apimtis yra maždaug tokios, kad mes per 4 mėnesius išsprendėm apie 8000 įvairiausio pobūdžio užduočių.
Ir kaip jau minėjau pradžioje, mano skyrius koordinuoja, mano valdomas skyrius koordinuoja COVID valdymo situaciją, kuri yra susijusi su savizoliantais ir įmonių tikrinimais. Tai nuo rugsėjo 1 iki spalio 25 turiu statistiką, tai patikrinta yra 2793 asmenis individualus fizinės kontrolės būdu. Perskambinta yra 2822 žmonėm, kai tikslinamasi duomenis ir vieta, kur jie savizoliuojasi. Patikrinta iš viso nuo to laiko, kaip jau sakiau, ar ne, kada pradėjom tikrinti 123 įmonės, įskaitant ir privačius subjektus. Taip pat galiu paminėti, kad esam perdavę iš vis 250 asmenų policijai dėl vienu ar kitokių duomenų trūkumo arba tam tikrų situacijų, kurių nepavyko patiems išspręsti. Taip pat skyrius organizuoja vežimą į mobilų punktą tirtis dėl COVID-o, tai nuo rugsėjo 1 iki spalio 25 esam suorganizavę 189 ir sukoordinavę nuvežimą asmenis išsitirti dėl COVID-o. Ir taip pat esam atsakingi už organizavimą pagal pateiktas paraiškas dėl laiptinių baigtinės dezinfekcijos, tai irgi esam paskyręs organizavę 103 kartus baigtinę dezinfekciją per tą laikotarpį. Apie gerąją patirtį įmonių jau minėjau, kurių galėtumėm sekti. Taip pat norėčiau pasakyti, kad nuolat daugėja pranešimų iš gyventojų dėl mieste kylančių įvairiausių problemų ir dėl to norėčiau paskatinti labiau žmonės rašyti mums, pasakoti, priimam ir skambučius, ir elektroniniais paštais, ir jeigu kas nenori kalbėti, netgi gali ir rašyti, mes išklausom absoliučiai visus pranešimus ir fiksuojam tada patys tą problemą raštu. Tai tiek apie miesto koordinavimo skyrių ir jo darbą per 4 pastaruosius mėnesius. Taip, ačiū Brigitai. Matau, Julita Galdikinė turi klausimą. Jeigu bus galimybės, prašysim Brigitos atsakyti. Mes norėjom paklausti dėl apšvietimo stulpų miesto tvarkomose vietose, kad yra paliktos laidų kilpos, taip pat kanalizacijos dangčių naujiniai įtvirtinti įspėjamais įženklais, neužstatyti, kad bet kas gali įkristi, kaip pakomentuotume tą, esat gavę tokius skundus, nes mūsų žiniomis tai turėjo atgauti. Tikrai dabar negaliu atsakyti, ar esam gavę konkretų skundą, nes turėčiau tada peržvelgti konkrečiai apie konkretų jūsų domimąsi temą. Bet dažniausiai, jeigu mes kalbam apie statybos aikšteles, tai jeigu yra objektas nepriduotas, tai tiesiog mes turbūt kalbam apie statybos aikštelę, aš taip suprantu. Bet jeigu norit konkrečių atsakymų, tai tada aš turėčiau pažiūrėti ir galėtumėt man paskambinti, ar esam gavę po to jau po spaudos konferencijos, aš pažiūrėčiau, ar esam gavę kažkokius skundus. Taip, daugiau klausimų nematau. Ačiū dar kartą Rigitai už pristatymą. Na ir ko gero, šioje spaudos konferencijoje jau visos temos buvo aptartos, kurios buvo planuotos. Tai ačiū žiniasklaidos atstovams ir ačiū. Iki kito karto. Kitą pirmadienį pasimatysim vėl.